paskutiniai dakeliai performance yra skirti mūsų bendram šokiu. Performance autorė pasirinko pirkti tik du muzikinius kūrinius iš jo laikinių kūrėjų, todėl jai tenka naudotis kūriniais autorių, kurie yra mirę prieš 70 metų. Kitu atveju reikėtų mokėti. Autorė nusprendė nemokėti, bet ir nevokti. Sumokėjo tik finalinių kūrinių autoriams, tad siūlau palaukti finalo, kai drauge galėsime pašokti pagal specialiai šiam performansui sukurtus kūrinius, o kol kas šoksime pagal kūrinius, kurie buvo sukurti praeitame amžiuje. Aš esu drąsi, kai galiu sakyti, ką
nori tiesiai išviesi ir pasiūsti, kur ką nori, kai nori. Aš noriu būti drąsiai. Atsimenu, vieną kartą gavau būdą, kad važiavau su padangom virš šupų. Esu patyrusi autorinių teisų pažeidimų. Kitiems tai neišrašo, į požą tai visą laiką dėmesį atkreips. Pažįstu daug menininkų, kurie yra patyrę autorinių teisų pažeidimų. Mano turtinė nuosavybė saugo įstatymai. Autorių teisė saugo įstatymai. Man nepatinka, kad mano paskutinis Instagramo postas sulaukė tik 1000 laikų. Mane liūdina, kai mano kūryba naudoja kaip savo. Nenorėčiau, kad mano kūryba būtų plagijuojama. Norėčiau, kad mano kūryba būtų neplagijuojama. Norėčiau būti išgirsta. Norėčiau būti išgirsta. O dabar kalbėsiu apie gyvuosius autorius. Ir kol kalbėsiu, skambės autorius, kuris yra gyvas ir laimingas, jog jo kūrinys yra nepavogtas, o įsigytas šiam performansui. Autorius Edvinas Kuodis. Autorius. Literatūros, mokslo, meno, išradimo ar projekto kūrėjas, atlikėjas ar iniciatorius. Sportininkas pirmasis varžybose parodęs naują judesį, veiksmą, veiksmų derinį, sukūręs kurios nors sporto šakos ar rungties stilių ar pasiekęs rekordą. Noriu pasidalinti keliais autorių teisių mokymo atvejais. Šių dviejų istorijų, kuriomis su jumis pasidalinsiu, autorė rašytoja Ilzė Britkutė. Ar patikėtumėt, jei pasakyčiau, jog vienai muzikantai sukūrus dainą pagal mano tekstą ir registruojant dainą Latvą, paaiškėjo, kad mano tekstas jau ko ne 10 metų kaip pavogtas? Patikėtumėt, jei pasakyčiau, kad man įdėjus tinkantis vyriškis, dirbantis vieno rajono švietimo, teisingai švietimo skyriuje vyriausiųjų specialistų, pasisavino mano, tuomet dar visai vaiko eilėraštį radęs internete, ir jį to rajono poezijos rinktinėje iškraipęs keli žodžius publikavo kaip savo, jūs gal nepatikėtumėt, o man teko. Kai pamačiau savo tekstą savom akim po svetimą pavardę. Aišku, mano reakcija buvo paklausyti Facebook'e tekstą pavogusio vyro nuotrauką vardą ir pavardę ir pareigas. Ir parašyti, kad vokti yra žiauriai šlykštu. Ypač dirbant švietimo srityje. Vokti yra žiauriai šlykštu. Visi, iš kurių kas nors kada nors buvo pavogta, visi tai žino. Tačiau tie, iš kurių vagia, neturi būti apkūtusios savelės ir mekenti, ai tai ką, aš čia, aš toks, ką man čia. Tu esi autorius. Savo kūrinio mama arba tėtis privalai mylėti, gerbti ir atsakingai auginti savo vaiką. Antrai, koks tu tėvas arba mama. Ir kai tavo kūrinys pavagiamas, turi absoliučią teisę jį ginti. Kaip ten sako, pavagės kepurė dega? Galima sakyti ir taip, plagiatoriu, tau lūksta plunksna tarp pirštų. Antrasis atvejis. Nerealu. Pasirodo portalai spausdino tekstus voktus iš manęs. Pasirodo gyvenu šalyje, kur autorinius tekstus, nenurodydami autorių, naglai vagia patys savivaldybių ar turizmo informacijų centrų darbuotojai. Jūs gal pablūdot, dvasios rinkėjai? Iš pradžių skaitau ir galvoju. Negali būti, kaip panašu į tai, ką rašau. Skaitau antrasykį ir tada jau galvoju žodį iš vėlių raidės. Pavasarį Facebook'e skelbiu kelis tekstus apie Birštoną parašytus tarp karojo dvase. Tai čia su mano tyčinėmis klaidomis, be jokio mano leidimo, net be menkiausio pasteiravimo ar galima ir nupilti ištisi sakiniai, pridėjus nuo padėsnių ir oficialių pezalų ir viskas nusiųsti 15 minučių ir kitur. Kokio tupumo, kokio kretiniškumo turi būti siauraprotė višta ar nupėtęs, neapsiplunksnavęs, nevisprotis keitelis ir valdybei, ar turizmo centre, kad nurašinėtų, neatsiklausęs ir nenurodytų iš kur kiemo, jeigu tai yra vagystė. Ar vokti visur ir viską jau yra absoliuti norma šitoj šalyje? Žinau ką. Vagys, jūs esat šiukšlės. Jūsų mažos, menkos, mirtinčios vagystės yra išreiškę jūsų požiūrę į žmonės, taisyklės ir ribas apskritai. Tai, kad oficialios institucijos leidžia savo taip atvirai vokti iš kūrėjų ir ne visprotiškų būdų tikisi, kad niekas niekada nepastebės, jau yra diagnozė.